Šiandien lietas. Internetas. O, gerai. Dainius net du pliusus uždėjo. Turbūt stereo pliusas, kaip tam anekdote. Žinot, Mona Lisa, stereo Lisa. Gerai, super, labai fainai. Labas vakaras visiems. Oi, ši savaitė tokia intensyvi. Ir jūs labai aktyvus, dėl to labai jums ačiū. Iš karto pradedu dėkoti. Ir šiandien pas mus ketvirtadienis, tai yra savijugda, ezoterika, dvasingumas, asmenybės mastas, viskas susijęs su manimi, su žmogumi, su jumis kaip asmenybė, kalbam įvairiom temam, dvasinėm ir taip toliau, ne apie pinigus, ne apie santykius, būtent kas susijęs su žmogumi kaip tokiu. Ir čia aš, aišku, kalbu visom temam, neadekvačiom, ezoterinam, kokią tik norite. Taigi, šiandien tokia įdomi labai tema, tai yra socialinė atskirtis, kodėl vieni gerai gyvena, kiti ne. Ir aš ir duosiu galbūt instrumentų, bet tuo pačiu noriu jungitės. Noriu irgi pasakyti, kur prasideda tai. Kur prasideda socialinė atskirtis, kur prasideda, tas, sakykime, tas galbūt negražas žodis, bet ubago filosofija, kur prasideda ta sėkmės filosofija, turto filosofija, ir ne tik filosofija, turbūt tie veiksmai, kurie veda prie turtų, arba mąstymas, kuris veda. Plati tema, kurią daug kas kalba. Bet galbūt pradėkime nuo tokių paprastų dalykų, kurį aš kalbėjau šią savaitę jau ne kartą, bet visgi, kadangi jūs dar jungiatės, draugai, jo ketvirtadienis vakaras, smagu čia su jumis. Ir kokiom temam žmonės, kaip manote, apie ką žmonės statistiškai dauguma mėgsta kalbėti? Žmonės, apie ką? Jūs galvojate, kad televizorius rodo to, ko nenori žmonės matyti, tai, ko nenori žmonės matyti, ne. Televizorius tik tenkina paklausą. Jūs galvojate, kad Maxima, iki Norfa, Lidlas, Rimi, pardavinėja alkoholinis ir turi tokių ketinimų keslų nunodyti tautą? Ne. Jie tik tenkina paklausą. Tabakas, rūkimas, mes žinome, kad kenkia, tas, kas rūko, susimastykit. Taigi visas tai, kas vyksta, negi aš čia pats to noriu. Ne. Čia niekšai grobonis verslininkai. Svoločiai nemoka didelių atlyginimų, o ašgi geras žmogus, vertas. Ir va čia prasidėjote kaltinimų virtinę. Randami tūkstančiai įrodymų, kaip iš tikrųjų tie žmonės teisūs, kurie taip kalba. Jie randa tūkstančius įrodymų, kad jie yra sažiningi, geri, dori ir taip toliau. Bet keista, kad jie neranda jokių įrodymų, kad verta stengtis ir eiti į priekį. Kodėl neranda įrodymų, kad jie gali pasikeisti, kad jie gali pasiekti to, ko jis nori ir svajoja. Kodėl neieško tūkstančius įrodymų, jų yra tikrai. Ir netūkstančiai, kaip žmogus iš nieko padarė viską, pastatė, sukūrė, kur žmogus, turėdamas mažiau negu jie, pasiekė tai, apie ką svajojo. Keista. Ane, keista. Bet visgi tam yra priežastis, iš kur tai ateina. Ir mes pakalbėsim šiandien apie tokius gilius psichologinius dalykus. Taigi, labas, linkėjimai, net iš Egipto, smagu. Smagu, Milda, linkėjimai iš Vilniaus, aš šiuo metu Vilniuje. Taigi, žiūrėkite, kaip įdomiai veikia mūsų protas, mūsų pasąmonė. Jeigu mūsų formavo aplinka, aš šiandien irgi kalbėsiu apie tą vat, jo, aplinką, kodėl būtinai, jeigu jūs norite panaudoti tos, sakykime, tokius instrumentus, trigerius, ne, vadinkime, kurie atves jūs prie sėkmės, jūs irgi turite suprasti. Kaip jie vis veikia. Bet tai mums paprasta statistika. 99% žmonių, nebijosiu to procento, ir aišku, kažkam pasakys, ne, aš tikrai ne tame, bet galbūt tame. Ir kaip veikia mūsų protas, kaip veikia mūsų pasąmonė. Jeigu aš sėčiu, man nesiseka, aš uždirbu nedaug, negaliu pasirūpinti savo šeimą, negaliu ten, nežinau, pirkti vaikams naujo dviračio ir taip toliau. Be abejo, čia kažkas pakomentuos, kad nes pinigai nėra svarbiausia. Todėl, kai jam pasako, kad tu gali pasiekti kaip tas žmogus, milijonierius,
arba gali sukurti nuostabius santykius, pas jį galvoje pradeda degti raudonas šviesoforas. Kai va toks kaip Jevgenijus sėdi ir sako, kad aš galiu jūs išmokinti būti laimingai, sakykime, ne, ir pozityviais, ir valdyti savo emocinę būseną, ir išlavinti savo emocinį intelektą, ir sukurti verslą, ir aš tam turiu, tarkim, įrodymų. Pas dauguma žmonių raudonas šviesoforas susidega, raudona šviesa, aliarm, pavojus kam? Ašgi nesiūlau parduoti namo, pervesti pinigus, man ar kažkokią tai nesąmonę, išvažiuoti, migruoti ar kažką. Visiškai nieko tokio nesiūlau. Bet kodėl užsidega? Nes tas žmogus gyvena kitokioj plotmėje. Ir jisai negali sutikti su to, kad gali būti kitaip. Jis pataiko tokią disbalansą. Jis pataiko tokią poziciją, būseną, kuris niekada nebuvo. Ką jam reikia padaryti, kad sutvarkyti savę? Jam reikia rasti atsakymą. Jis gali pasakyti, aferistas, melagis, žinau aš juos. Ir taip toliau. Ir užsidegė žalia šviesa, viskas gerai. Yra viskas paaiškinta, viskas yra ramu, tampa ramu. Ir jis lieka ten, kur buvo. Kam buvo tokia situacija atsitikus? Kam man nuolatos kartojasi? Jinai kartojasi ir kartosis galbūt labai ilgai. Man taip pat yra daugelis dalykų nesuvokiama, kai galima, kaip tas Markas Zuckerbergas su Facebooku 27 metų užsidirbo milijoną ir padarė Facebooką, dėka kurio mes dabar esame čia ir atskeičia pasaulio toliau. Mano protas neišneša to. Aš galiu sutikti ir priimti, bet suprasti aš negaliu. Gal man neužsidega raudonas šviesoforas ar kažkoks tai neužsidega signalizacija, kad aš rašiau pasiteisinimą. Bet be abejo, mažai kas gali paaiškinti, kaip tai galima pasiekti 27 metų. Bet mes žinome, kad yra tai faktas. Tokių faktų daug. Todėl klausimas, ką mes su to darysim. Todėl mes turime pradėti nuo A taško, kas yra A taškas? Tai yra tai, ką jūs dabar turit. Man dažnai žmonės sako, kad reikia dar perskaityti, reikia dar išmokti, reikia gauti investicijų. Tai žmonės nesupranta, ką šneka. Tai neteis niekada. Po to, kaip jūs perskaitysite dar vieną knygą, arba eiksit praeisit dar vienus mokymus ar kursus, ateis dar kiti kursai, ateis kiti metai, ateis rudo, žiema, pavasaris ir taip toliau. Ir niekada nieko nepasikeis. Kiti klausia, kokiu reikia resursų, instrumentų, kad kažką padaryti. Reikia juos surasti, reikia juos užgalasti ir taip toliau. Ne. Užsirašykite, sutiruokite savo pirštą, kai grumosite kažkam, mokindami, kad dar ne laikas, arba dar nepasiruošę, dar reikia laiko viskam. Reikia pradėti su tom, ką jūs dabar turite. Tai yra taškas, koks jūs esate, kokia yra jūsų aplinka. Pradėti tai dabar daryti. O dabar? Net ne rytoj ryte. Dabar, po laidos. Galite ir dabar. Todėl kartais norisi pasakyti, bijokit savęs. Bet aš patikslinsiu. Bijokit savęs seno. Bijokit savęs to, kuris vat, nepasitikė, bijo, nedaro, nenori aukti. Bijokite savęs, kuris viską žino. Kuris žino visus atsakymus ir gali viską pateisinti. Kuris į viską gali įkišti savo. Kažkodėl tai jam atrodo nuomonė. Kiti sako, aš noriu, čia mano nuomonė, kai niekas jo neklausia. Kiti turi nuomonę apie politikus, apie prezidentus, bet jie negali pagrįsti, kad jie domėjusi arba praėjo, baigė politinius mokslus. Renka žmogų į kažkokią tai reikšmingą postą, nors nepadarė jokio reitingų patys asmeniškai. Turi nuomonę apie saugumą automobilių, apie žmogaus kūną, apie pinigus, verslą, apie pasaulio santvarką, nors niekada to nesimokino. Kelba keista, ne? Aš taip vadinu, tegul mane taip samoningi taksistai nepyksta, turbūt pavadinsiu tą turbūt tipą žmonių taksistais, kurie viską žino, bet nieko neturi. Ne, taksistus aš myliu, mane labai dažnai jie vežioja, viskas ok,
Bet čia tas kaip tipažas žmonių, ne, kad viską žino, visus keikia, visi jos ten nepraleidžia, mokesčiai dideli, klientai blogi ir taip toliau. Draugai, nebūkite tokiais, nes jūs sužlugdysite savo gyvenimą, savo vaikų ateitį, savo šeimos gerovę. Sužlugdysit. Gal kažkas jau dabar žlugdo, pasikeiskit. Ir todėl socialinė skirtis, jinai, aš tikiuosi, jinai kažkada, nu, nežinau, ne tai, kad sumažės, bet jinai taps aiškiai suvokiama. Ir ko daugiau aš turbūt ir tokio kaip aš dalinsis žiniomis, pasakos, nekreips dėmesį kažkokius kritiką, ypatingai iš tų žmonių, kada niekada nieko nemokino ir pas juos neateitų ne vienas žmogus mokintis, ne vienas žmogus nesumokėtų ne vieno euro už jų žinias, iškalbą ar dar kažką, vis tiek darys tai. Vis tiek darys, dalinsis, pasakos savo patyrimus, rašys savo biografijas. Ir žmonės mes, ir aš toks pat, ir jūs mokinsinimės. Suprantat, ir tada pasaulis pradės keistis. Tol, kol mes manysime, kad kažkas kaltas, dėl to, kad aš gaunu mažą atlyginimą, vergvaldžiai, politikai, prezidentai ir taip toliau kalti dėl to, kad aš blogai gyvenu, gero nelauk. Todėl socialinė skirtis, jinai, manau, kad jinai bus visada, kol liks tokie žmonės. Tokie žmonės ir mane tai nedemotyvuoja, mane tai motyvuoja. Aš suprantu, kiek mažai aš esu padaręs, kiek mažai aš darau. Ir mane tai skatina judėti priekį. Apsimti atsakomybę, žmonių likimus, nu, kiek tai galima pasakyti, žmonių rezultatą. Tai pakankamai sudėtinga, nes žmogui niekada neįtiksi, jam visada bus blogai. Bet tokia žmogiška prigimtis. Taigi, okei. Okay. Gerai, tu aš pažiūrėsiu Skype'ą, man permes klausimus. Eglė užduoda klausimą, kad ką daryti, jeigu kiti stabdo žmonės eiti į priekį, judėti į priekį, negatyvas, nėra palaikymo, nėra pozityvo, sakykime, tai negali ginu visų apsiriboti. O kodėl ne? Kaip žmogus emigruoja? Jis paima, išvažiuoja į kitą šalį, su kitą kultūrą, su kitą kalbą ir susitvarko. Tai kodėl mes pasirinkam būti silpni, pasirinkam būti manipuliatoriai, veidmainiai, būti su tais žmonėmis, kurie, su kuriais nenorime būti, bet būnam. Man tai atrodo daug baisiau, negu pasiūsti juos visus toli. Tai yra sąžiningai. Sako, aš nenoriu būti su tavim. Man neįdomu, tu mane nemotyvuoji, aš neaugu, jaučiuosi, neaugu. Ne todėl, kad tu blogas, tiesiog manyje problema, aš negaliu susitvarkyti su šia aplinka, kuri mane supa. Ir aš, sakykime, emigruoju. Tai ne, į kitą namą, kitą būtą, ar kitą rajoną, ar kitą miestą, ar kitą šalį. Toj greitai Marsą emigruoti galėsime, iš vis žemę paliksim. Jo? Todėl, Eglė, čia yra nėra, čia pas tave tiesiog vidu tarakonai išnybždami, kad reikia būti gera, taigi negali palikti visų ir taip toliau. Bet, nu pagalvokite, jeigu jūs tam pat sėkmingesni, realizuojate save tam pat laimingi, ar jūs padedat daugiau savo aplinkai? Padedat daugiau. Jeigu jūs sėdite su jais ir kenčiat kartu, ar jūs padedat jiems? Ne. Todėl viskas, ką jūs kalbate, tai yra prisirišimai, baimė, nepasitikėjimas. Jeigu kažkas jums garantuotų, kad sėkmė garantuota, o kiek iš jūsų pakeistų aplinką. Bet garanto beveik niekur nėra. Beveik. Nu, to Loreta rašo. Žmogų prikraunama į galvą, kad jis nieko negali pakeisti. Dabar geras klausimas. Kada mums prikrovė? Pažiūrim į gilę vaikystę. Nes, nu, daugmaž visi vis tiek vyresni. Jūs suprantat, kad vaiką formuoja aplinka. Nėra vaiko, kuris gimė italų, prancūzų, lietuvių, nėra. Čia mus pudrina patriotizmu, mus durnina. Taip, tam, kad išnaudoti, išlaikyti valstybę, vyriausybę, nes, nu, žinote, kad valstybė tai yra paprastas uabas, kuris ir nori aukti, klestėti. Tai yra paprastas santvarka, tik mus kažkaip pagrindžia taip, kad, nu, čia kažkas tokio ypatingo. Man tai yra visiškai, aš aiškiai suvokiu, kas tai yra. Visi BVP produktai ir taip toliau, viskas yra taip. Čia yra paprastas uabas ir tai yra gerai. Aš nenoriu
tvarkyti pats asfalto, šluoti gatvę pas save prie namų. Aš nenoriu pats, aš noriu, kad tom užsiimtų vyriausybė. Pensijas, ten visos tos ligoninės ir toliau. Aš noriu, kad užsiimtų vyriausybė, aš sutinku mokėti mokesčius. Čia viskas ok, man tinkama tokia santvarka. Tiesiog tik tai, kad mums pudrina smegenų, nes mes neįsiaiškinam, kas tai yra. Ir mes jaučiam kaltę, mes norim atiduoti duoklę tėviniai ir taip toliau. Čia tiesiog taip, va taip mus manipuliuoja, išnaudoja. Bet tai mes tik pasirinkam nesidomėti, kas tai yra. Todėl žmogučių mažam prikraunama į galvą per jo aplinką. Jeigu jūs paimtume ten kokius tris sesės, tris brolius, kurie gimė pas vieną šeimą ir vieną įsiūstume į Australiją, kitą į Zimbabvę kokią, arba Afriką, o kitą Lietuvoje. Tai būtų visiškai trys skirtingi žmonės. Jie nemokėtų tos pačios kalbos, jie kalbėtų kitaip, jų kalbėsina būtų kitokia, tikslai kitokie, motyvacija kitokia, pasiekimai kitokie. Kodėl? Aplinka kitokia. Afrikoje jis būtų galbūt, nežinau, ten gaudytų beždžionės, jam būtų gal visai gerai nugalapyti kokį vieną kitą žmogų iš kitos genties. Ir jis nestresuotų nuo to, pas jį nebūtų blogos karmos, jis nesusirtų nuo to vėžio. Nes jam tai yra normalu. Va tai, jeigu jis nenugalabytų ir nebūtų koks nors ten genties vadeiva, o gal tada pas ir būtų problemos. Tai yra vertybės, kurios suformuoja aplinka. Todėl tai, ką mes turime, tai mūsų suformavo. Nu, pasakykite, ar jūs pritarėt, kad taip yra? Prašykite taip, kad jūs sutinka, sakiu taip. O kas ne, pasakyk, kad ne, neplinka mane suformavo. Aš susiformavau pats. Prašykite, kas taip, ok. Jeigu kas ne, tai prašykite, kas tada suformavo jūs. Jeigu neplinka, ašgi jūs noriu nuvesti šiek tiek prie suvokimo. Ką daryti, jeigu kad nueiti ten, kur jūs norit? Taigi, taip, kas sutinka su manim, ne, bet prašykite, argumentuokite, kodėl ne. Ačiū už gerus komentarus. O dieta, nu, pavargęs gal. Taip. Nu, aš žiūriu, čia kol kas viskas taip. Nėra tiek daug žmonių, tai. O, gerai, Gediminas Tomkus rašo 50-50, tai gerai. Tai jis turbūt, aš atsakysiu Gediminu, išbėgsiu žokiu, kad nekėtų. Taip, draugai, man reikia iš jūsų laikų. Man reikia iš jūsų pasidalinimo, šiandien pralaimėsim, vėlgi padavanosime du mokymus, kurie susijęs su šios laidos tema. Mokymus apie septynis dėsnius, kurių jeigu jūs nežinote, jums sudėtinga gyventi mūsų pasaulyje. Septyni dėsniai, kurie įtakoja mūsų gyvenimą. Todėl ten sufokusuota septyni naujausi visatos dėsniai ir kaip jie įtakoja mūsų gyvenimą. Nu, tiesiog irgi ten sulaužęs irgi galvą, gerąją prasme. Taip. Sakyti, kad iš mokyklų jau įskaičiuoti. Arba atskirinusi pirkti, arba iš mokyklos pamokyti. Taip. Nu, kas negaus, galite jūs įsigyti už 39, bet jie yra iš mokyklos kursė, kuris iki penktadienį dar yra ta gera kaina, o jau kitą savaitę bus kiek 3,50, jo? Nu va, tai 2,99 dabar dar kainuoja iki penktadienį. Šitų mokymų, kuriuo padavanosime jums irgi du, tai mokymų trukmė 2 valandos, aš vedžiau tikrai tokiam nemažiem žmonėm, tai ir įmonėm, ir vadovams, žinokit, čia yra tokie, kartais atrodo ne tokia kaip ezoterika, ne atrodo dėsniai kažkokio, tai ką tai reiškia, man reikia šaibų, man reikia kažkokio tai ten įgūdžių, man reikia žinoti, kaip surast gerą idėją, kaip čia kažko sidirbti, bet, nu žinokit, ten aš taip logiškai argumentuotai jums papasakosiu, kaip visatos dėsniai, tai kokio mes ten, tarkim, tas pats karminis, evoliucijos iš ko susidaro, sąryšio
visi kiti, irgi taip pat nesakysiu visų, kaip jį įtakoja ir kaip jūs suprasite, kiek tai gali pakeisti jūsų gyvenimą. Todėl dalinkitės, atrinksime vėl, kas aktyviausias, kas daugiausiai pasidalina ir be abejo padovanosim. Aplinka. Ai, aš atsakysiu, pradėjau atsakinėti. Gediminas rašo, 50-50. Puiku. Žiūrėkite, čia ašgi taip specialiai pasakiau. Ir Gediminas, manau, kad dabar jis gali pasitikrinti, ar su taip masto kaip aš. Nu, Loreta rašo, jo, žydą auginti ar vokiečių žaus nacistas. Jo, čia Žak Fresko taip sako. Nu, tikriausiai. Su Fresku labai logiškai viską dėsto. Labai gerai. Vat, ir Danutė papildė. Labai gerai. Mat, jeigu jūs skaitot komentarus, nereaguodami į kažkokius ten tokius. Ok, atsakysiu. Yra aplinka, kurią mes negalim pasipriešinti, tai yra mūsų vaikystė. Kada vaikas neturi nei galimybių, nei jėgos, nei pasirinkimo, neklausyti tėvų, nedaryti, ką jie sako. Jis neturi. Bet kaip ateina paauglys ir kaip jis jau pratampa savarankiškas vis daugiau, jis jau gali pats formuoti save, bet dėja, jeigu jo nemokino, jį mokino paklusti, jo mokino būti geručių, fainučių ir taip toliau, jis tai bandys daryti visą gyvenimą, kol, nu be abejo, ar nesusidurs su problemom, ar kažkaip taip neatsitiks, kad jis sakys kažkas ne taip. Ir padės domėtis ieškoti. Tai va čia yra tas toksai nekaltumo prezumcija tokia, ne, va ta vaikystė, kada tu tikrai negali. Dėl to čia visus tėvelius tik galima kreiptis ir tėveliam reikia labai, labai mokintis, dėl to, kad taigi jūsų ateitys. Todėl labai svarbu, kaip vaikai yra integruojami į pasaulį, kaip jie vedami tą pasaulį, ką jūs skatinat. Pirminis, aišku, žingsnis tai yra jūsų pavyzdys. Nes jie norit, nenorit, kadangi jūs jau visi parašyt, kad aplinka formuoja, taigi jūs ir esat ta aplinka. Tėveliai, jūs esat ta aplinka. Ir dabar užduokit savo klausimą, jūs ta aplinka esate, kurią norėtumėt, kad matytų jūsų vaikai. Ar jūs esat ta aplinka, elgėsina, mąstysina, polgi, žodžiai, bendravimas, išvaizda ir visas kita, kuri jūsų vaikus ves ten, kur jūs norėtumėt, kad jie nueitų. Ar mes patys nepasiekėm, nieko nedarom, keikėm, kritikuojam, bet sakom vaikam, ne, tau viskas pavyks, viskas bus gerai, tu būsi sėkmingas. Ar mes tikim, ką mes šnekam ir siūlom. Tai va, ta vaikystė yra nekalta ir iš tikrųjų tas turbūt daugiausia liūdintų mane, nes iš tikrųjų čia nieko negali padaryti, nebent atveikti per tėvus. Kad tėvai būtų tokie kaip jūs, kurie žiūriu mane ir tokius kaip aš. Todėl va štai, kas ir atsakė Gediminas, tegul jis patvirtina arba paneigė, kad 50-50 tai yra, kad kai tu jau supranti, kad tave formuoja aplinka, tu supranti, kad tu gali rinktis tą aplinką. Štai ir pasidaro tas 50%, kad aš galiu pasirinkti aplinką. Galiu pasirinkti alkoholikų šutvę ir mane jinai įtakos. Jeigu aš sakysiu, ne, aš galiu pasipriešinti, jinai mane įtakos. Negali pasipriešinti. Niekaip. Tu tiesiog prisitaikysi, žmogus prisitaikėlis, jis turi prisitaikyti, jis mažai kas keičia, jo, keičia tą aplinką. Tai turi būti galingesnis už visus kitus, galingesnis, kad įtakoti ją. Yra tokių žmonių, kurie keičia ir atakoja. Todėl čia viskas kaip ir nesudėtinga. Bet sudėtingiausias tas dalykas, būtent kai aš pradėjau nuo ko laidą, kad priimti tai, kad neužsidegtų raudonas šviesoforas, kad neiškočiau pasiteisinimo, kad ne, tai čia kiti, čia kaip, aš negaliu, tai aš ką galiu padaryti, kad negi aš visus ten pasiūsiu ir pakeisiu tą aplinką. Va, kad nebūtų to. Ok. Virginija Šliževičinė pakeitė pavardę. Aš šaunuolė, ačiū. Jo, vaizdas buvo šiek tiek, bet jis dabar susitvarkė. Taks. Sanchez parašė, man atrodo, Žakas Fresko, ne Žanas jisai, Žakas Fresko, pats protingiausias pasaulyje. O Žakas Fresko atsakytų, žinai ką, Sanchez, tai sakytų, o kokiais tu metodais matoji tai?
ar tu mane, kas yra proto matas, kad tu turi algoritmus, tu turi kažkokio tai, kaip ne, jis logiškai visai kitu, kaip, toliau, o tu mokinaisi matuoti protą, ar tu praėjai kursus, ar tu lankėjai institutą, universitetą, kur matuojami protai arba protingumo žmonių, ups, bet nu ten dėdė stiprus, be abejo, nieko nesakau, yra, žinokit, yra daug kažkokių stiprių žmonių, reikia tik suprasti, kokio tikslo jie siekia. Jeigu jūs nesuprantate žmogaus, bet kokio žmogaus, faino, ne faino, nesvarbu, ką jis siekia, jūs esat pavojui. Ką? Tuo pažiūrėsim komentarus. Šventinį žmonės ruošiasi. Ai, gimimo dieną, mano, ar jis pasveikint mane, kas nors nori? A, nežinau, reikia sakyti. Tu sakyk, amžinai jaunas. Amžinai jaunas. Ai, gimiau aš, badatos, ne. Gruodžio mėnesį aš gimęs. Prie naujų metų. Nu, kad būtų išvesti, kad būtų išvesti. Žinot, nu ką čia, tarp švenčių, taip. Virginius be abejo irgi. Tai mes švenčiam. Iš tikrųjų, dirbo tikriausiai, ne, reikia kada švesti, bet kad kažkaip... Tai per visus gimtainės kažką darom. Jo, mes visus gimtainės kažką veikiam, taip. Šiandien Vonėlios mūsų buvo gimtadienis, tai irgi eilinė diena. Taigi, gerai, žiūriu, Skype'as. Nu, toks abstraktus klausimas, žinau, kad nu, labai sudėtinga, kol kas nematau gero klausimą, kad kažkam, bet... nu, žmonėms labai vat, yra toksai... yra labai toks vat, geras... Čia kažkas parašė, uždavė klausimą, ne, kad ten kažkas tapo kunigu, kažkas bandytų. Yra va ta mistika ir kaip tik tinkanti šiai laidai, nes čia yra ezoterika ir viskas atvirai. Aš 100% tikiu, kad yra praeiti gyvenimai, kad yra reinkarnacija, nes iš tikrųjų aš pats gimęs 3 vaikų šeimoje, mano brolis su sesė 2 vaikai. Ir tai yra, aš labai arti to, kad pamatyti, kiek skiriasi žmonės augdami toje pačioje aplinkoje. Ir aš, tarp kitko, pats buvau susidėliojęs tokius algoritmus, iš ko susidaro mūsų gyvenimas, mūsų likimas, tai yra biologija, kūnas fizinis, kokį mes gaunam, dėka mūsų tėvų, tai yra tėvų šių, toliau ta karma, sakykime, jo, tai yra kaip ir talentai. Kas yra talentai? Praeitų gyvenimų patirties, tai yra suprantama, ja. Ir trečias mano ta laisva valia pasirinkimas, kaip aš reaguoju įvykius, taip toliau. Nu, yra vis tik tai mano laisva valia, kai aš suprantu, ir aš galiu dabar gerti alų, arba arbatą, arba kažką, aš galiu pasirinkti. Kiti mėgsta tokius dalykus, kad mes matricoj, kad viskas nulemta, kad mes gyvenam pagal programą, kad nėra jokios ir taip toliau, taip toliau. Bet mane tame labai daug tokių, žinot, užduočiau porą klausimų, ir žmonės nežino, ką atsakyti tiesiog. Kiti... ieško pasiteisinimo, kad aš nesėkmingas, ne milijonierius, todėl, kad pas mane tokia karma. Ir arba aš, nu, aš toks, vat, gimiau. Arba, nu, mano tokia programa. O indai labai mėgsta kentėti ir sakyti, kad aš atidirbinėjau karmą, žinot, tai kiek tos karmos. Turbūt tada visus blogiečius siunčia į Indiją, turbūt, tikriausiai. Ir va čia tokių daug tokių dalykų, kurie iš tikrųjų nekaip nepadeda pagerinti savo gyvenimą, pasirūpinti savo šeimą, ar visus savo potencialą, ar padėti kitiems. Čia ta pati problema, kai būna šviesoliai, tamsoliai, va tas šviesus fainas, kitas nefainas, kiek aš tokių visokių tiemų girdėjau, kad ten dvasingumas turi būti nemokamas, ten arba žinios turi nieko nekainuoti. Įdomu, kam patogu tai tokia teorija skleisti. Tas, kas nenori mokėti, kad turis nenori nieko padaryti, dėl to, kad sau gauti. Socialiniai parazitai, ne tik socialiniai. Tai yra parazitas, kuris ima daugiau negu duoda. Tai yra parazitas. Todėl abstraktu. Aš, matot, vyras, man daugiau patinka realūs patarimai, realūs instrumentų, kurie gali realiai padėti žmogui, pagerinti jo gyvenimą, pasiekti tikslų. Žinot, nu, yra mityba. Galima sakyti, oi, pas mane gera karma, galiu valgyti bet ką. Nu, bet žinokit, draugai, nu negali valgyti bet ką. Jeigu valgysi McDonald's, čipsus ar alų, tai nu, nepragyvensi sveikų kūnų, be ligų, be viršsvario ten 100 metų. Nu, nepragyvensi. Su kokia tik nori karma gera. Yra vis tik tai poveikis taip, kitų metabolizmas vienoks, kitų kitoks, viskas ok. Bet 100 metų nu, nepragyvensi. Plius dar kokia kokybė bus gyvenimo.
Ir taip visur. Taip visose sferose. Todėl reikia būti atsargių, reikia budrauti, reikia būti tokių. Samoningumas toks irgi šiek tiek toks jau, nežinau, nutampytas žodis toksai, kad ką tai reiškia, žmonės nelabai iš tikrųjų supranta, nelabai gali apibūdinti, nu nežinau, ten Wikipedia gal ar kas nors dar ką reiškia, bet iš esmės tai yra samoningumas, reikia ką supras žmogus, suvokia, kas jis yra, kur jis eina ir kur jis ateis. Ir kuo didesnis samoningumas, tuo didesnis, nu kaip sakyt, ilgalaikės jo prognozės. Kas mane labai stebina mūsų politinė sistema ar bet kokioje, kur ten tie visi ekspertai, kurie pastovi, net kitaip nepasakysi, nusišneka, nepataiko, jų prognozės neišsipildo, bet jie vis tiek toliau ekspertai. Aš manau, kad bet kokį ekspertą, jeigu jis suklysta du kartus, reikia atleisti, nes praranda prasmę, negali jo pasitikėti. Bet, nu, yra kaip yra. Todėl, draugai, būkit atsargus, nepasiduokit pinklėm, nes viskas turi būti paprasta, turi būti viskas aišku, siekite aiškumo, siekite paprastumo ir paprastumo tai ne primityvumo, bet paprastumo, kad suvokti, kas tu esi, kur tu eini, ką reikia daryti, kas tave padaro laimingu, turi būti viskas paprasta. Taip, dažnai būna toks dalykas, jeigu jūs labai toli norit nueiti, jeigu jūs labai daug pasiekia arba norit pasiekti, žmogus, kuris nesuvokia, kas vyksta, jis gyvena sąlyginai paprastai, bet gyvena baimėje. Todėl, kad jis nežino, kas bus. Jeigu atleis iš darbo, ką jis darys, nes jis nemoka ten atsidėti, taupyti pinigus. Kaip 95% žmonių gyvena, kiek uždirbo, tiek išleido. Tai yra tai, kad jie išdirba daugiau, bet jie vis tiek viską išleidžia, tai taip pat visi vienodai gyvena. Tuo sakau, nėra vidutinio sluoksnio, čia vėlgi marketingas, yra tas procentas, sakykime, vienas, ne, ir yra visi kiti. Todėl dėja, dažniausia, mes visi kiti, nes nepataikom į tą lygį. Ok. Taip, tai yra aplinka ir šeima, tai yra. Šeima tai irgi aplinka. Vat Justas sako, gal priklauso nuo pačio žmogaus, nuo jo savybių mąstysenos. Bet ką suformavo jo savybės? Kas suformavo jo mąstyseną? Tai aplinka. Tai yra, nu, faktas. Po to, kaip jis išauga, jis pats save formuoja. Tarkim, vaikas ten 6 metų mane nuvežė tėtis į baseiną. Tai ašgi nepasirinkau 6 metų baseiną plaukimą. Aš nežinau, kad toks egzistuoja. Nu ir, aišku, ten nuvežė ir aš mokinuosi plaukti. Po to, kai man tapo, aš jau galiu rinktis. Sako, rinkis kokią nori sporto šaką. Aš jau suprantu, kas tai yra. Tai va čia, nu čia prasideda, sakykime, ta laisvė. Bet ta laisvė, jinai bus tokia, kokia mane suformavo aplinka. Jeigu man įskėpė, kad sportas, ten, nežinau, ten sveikas gyvenimo būdas, ar ten kažkokie siekti tikslų yra gerai, man tai yra norma. Jeigu man suformavo, kad visi niekšai, svoločiai, kad tu turi susirasti savo šiltą vietą, kad milijonus dirbti gali tik tai pavokti, kad turtingi yra svoločiai, kad reikia surasti šiltą vietą, kad reikia neįsikyšti ir taip toliau. Nu tai kaip, čia ašgi ne vaikas sugalvoja, tai ne, ir aš taip pradedu gyventi, ir aš taip gyvenu. Todėl visi, kas gyvena ne tokį gyvenimą, kokį jūs norit gyventi, keiskitės, keiskitės. Jūs nekitai, nieko nepasikeis aplinkoje, jūs turit pasikeisti. Ilona sako, kad reikia kažkiem dobės, nuopolio, netekties, tada atsiveria asmenybė. Taip, taip, taip yra ir tai yra didelė problema, nes tada mes savo suformuojam tokį gyvenimą modelio, kad mes transformacijos pokyčių imsimės tik tada, kada bus problema. Tai yra, mes savo į ateitį prikuriam pasamoningai daugybę problemų ir nesugebam priimti teisingų sprendimų. Gaunam kokį gerą darbo pasiūlymą, pavėluojam, pavedam, atleidžia tam, kad, o, reikia vėl daryti. Investuojam kažkur, kur tikrai prarasim. Mes formuojam ir tai yra labai sudėtinga tą iš savęs išrauti. Ir todėl reikia labai giliai save analizuoti ir suprasti tokį dalyką, kad tai, kas su manyje yra, tas gyvenimo modelis, tie supratimai, tie suvokimai tokie, jie mane veda ten, kur aš esu atvedę. Ir jeigu aš nesikeičiu, tai bus tas pats.
Todėl pakeiti savo mąstyseną, tarkim, pinigai blogis, pinigai gėris. Viskas. Visiškai tokie sprendimai. Tarkim, ten gyvenimo tikslas šeima ar gyvenimo tikslas realizacija. Aš laimingas, kai nieko nedarau, ar aš laimingas, kada aš užsiimu kūrybą. Jo? Aš sportuoju, turiu sveiką kūną, ar aš tinginys ir alkoholikas. Tai yra, nu, čia pasirinkimas. Todėl. Dėta klausė, ar lankiausi pas būrėjas. Aš buvau pas būrėją, man atrodo, vieną kartą gal mane buvo nuvedę, bet nežinau, labai keista ten, nežinau, kažkaip. Ten kažkaip aš ten jūsų sako, nematau, nieko negaliu pasakyti, nežinau. Nu ir va, taip kažkaip ir baigėsi. Aš turiu paskai būrėją. O, tiksliai, tai turim žmogų kokį laimėtoją? Draugai, taigi, jeigu jūs norite 2 valandas mokymo 7 visatos dėsnius, kurie kaip tie visatos dėsniai įtakoja jūsų gyvenimą, mūsų visų gyvenimą, norit būti pranašesnis už kitus, prašau iš jūsų pasidalinimo, užtaginkit draugų, kuriam gali praversti, paspauskit laikus, ką tik norite širdutės. Ir Virginijus dabar išrinks kažką, kas aktyviausia pas ką ant sienos daugiausia pasidalinimų, kas daugiausia visko pasidalinės, bendrauja, komunikuoja, komentuoja ir padavanosime, nes jau liko 15 minučių. Taip. Stanislavas klausė, ar manote, ar sunku aukti šeimoje tarp 8 žmonių, ar lengviau 3 žmonių šeimoje? Nu, aš nežinau, ką reiškia 8, tai čia kaip, močiutė, dedukai, ar tai yra ten 7 vaikai, oi, 6 vaikai, tai čia klausimas. Bet aš manau, kad nėra sunkiai, kaip suformuota, o čia kaip verslą klausia, ar galima šeimoje dar verslą, aš manau, kad reikia tik, nu, ar su artimais, galima daryti, ne tik šeima, bet artimai draugais. Sakau, tai geriau daryti su draugais, kuriuos tu pažįsti verslą, negu su svetimais, bet mes nemokam to daryti. Tu, jeigu norite, vat, apie tos dalykus, paklauskite mane pirmadienį, aš pasakysiu. O ar lengviau ar ne, nu viskas priklauso nuo tai, kaip jūsų formavę, kokia tvarka, ar yra chaosas, ar yra bardakas, ar jūs mokate komunikuoti, ar jūs mokinate bendrauti, dalintis, jo? Palaikyti viens kitą, vyresnis mokina jaunesnį, jaunesnis kreipiasi ten, yra pagarba, yra autoritetai, tada viskas puiku. Nu ko skirtumas, gi, o kaip mokykloj klasiai, už klasiai buvo 32 vaikai, nu tai reikia su visais sutarti, ar sunku su jais ar ne. Nu, kitaip. Tiesiog kitaip. Kai sako kiti, oi, aš bijau daug turto ir didelės atsakomybės, nes ten bus sunku. Ten nebus sunku, ten bus kitaip. Sunku visur. Uždirbti 300 sunku vienaip, uždirbti 1000 sunku kitaip. Aš net dar kitaip sakau, žinokit, kuo aukščiau, to mažesnis pasirinkimas. Na, tai galima sakyti, irgi sunkiau. Nu. Tadas Tadukas. Sveikinu Tadą Taduką. Laimėjo mokymus, nes aktyvus. Tiesiog parašau į privatą. Parašykit į privatą, ten paštą savo, gerai, va tai čia žinutį nusiųskit paštą ir gausit dovanų. Panaudokitės, gerai būtų, kad papasakotumėt, kaip sekasi, gal ateisit, užduosit klausimą man. Taip, nu tarkim, tai buvo vau, ar tai buvo žinoma, tarkim, nors labai bejoju, nes aš visada mokinu ir pasakoju realiam kontekstui, kad būtų galima pritaikyti čia dabar. Labai nemėgstu, nors tai irgi ilgai buvau tame irgi, žinau tas, kas tai yra. Žinot, karma, tu vis valaisi, tu rašėsi kažkam, kam, kitam gyvenimui, kaip dzenbudizme, ne? Tu šitame gyvenime būsi angeliukas, bet užtart kitam gyvenime, kas kitam gyvenime, kad tu šiame nieko nenuveikiai. Šis neturėtum gimti. Jokios naudos neatnešiai, tik savimi rūpinaisi. Valiai karma. Buvai, valgyti tik žolytę, nu tik savimi egoistas, grynas egoistas. O tai ką tu padarėjai dėl žmonių konkrečiai, ką, kaip pagerina gyvenimą? Štai kiekviena turi, ką duoti. Todėl mes ir matom, Facebook'as, milijardierius, nu, Zuckerbergas, kodėl? Nes jis pagerina mūsų gyvenimus. Mūsų, ot mano pagerina jūsų, mes dabar komunikuojam. Tai jis negali nebūti turtingas, nežinau, sveikas, gražus ir taip toliau. Jis privalo, nes kitaip tada viskas būtų nelogiška šiame pasaulyje. Čia klausimas visiems, kas skundžiasi, kad jis jam nesisik ar ką. Tai mažai naudos nešia žmonėm. Mažai.
Kristina klausia, mamos, tėčio psichologija, vidinė būsena, santykiai tarp jų gali įtakoti vaikų įgimtas širdies ligas. Taip, gali. Gali įtakoti, faktas. Žiūrėkite, įtaka yra, kaip aš sakiau, yra biologinė kūniška, tarkim. Na, jeigu jūs ten nepykite ar kažkas, netaiko kažkam narkomaną, alkoholikai, nepasižiūrit pas jūs sugriautą genetiką, tai čia net nereikia žiūrėti kažkokią tai karmą ar ten kažkokią tai emocinę būseną, tai akivaizdu, kad nu, genetika, jeigu prasta, plus reikia žiūrėti ne tik save, jo, nes yra persiduoda genetika ir paveldomumas, jisai nebūtinai tiesiogiai, galbūt ir per kartą, ir per dvi. Tai jau faktas, kad reikia stebėti savo genetiką, reikia būti sveiku žmogumi ir ten prisižiūrėti. Tada vaikai didelė tikimybė gaus sveiką kūną. Toliau be abejo yra ta emocinė, bet emocinė daugiau iš tos tokios karminės pozicijos, kad ko jums reikia išmokti. Jo, jeigu širdys, tai yra kas? Tai yra meilė, tai yra prieimimas, tai yra stiprybė, tai yra gyvybė ir taip toliau. Ir faktas toksai, kad jeigu jūs praeina tą pamoką, pas vaiką gali viskas susitvarkyti. Taip, iki 5 metų. Palaukit, pabėgo pas mane, čia moteris klausė, ne, man darom kažkokią. Jei reikia pasiūlyti apie vaikų ūkdymą, jo, tai aš ten parašau, kada įtakuoja tėvai, iki 5 metų, nuo 5 iki 16, kas vyksta, kaip pasiruoš gimimu, kaip tvarkyti, kaip suvokinėti. Tai mes, kai nuoroda gerai, tai yra naujau ypatumai vaikų ūkdymo. Ok, pabėgau pasinio komentarą, taip gerai skaičiau. Tai gerai, o tai ką, dėta, aš neprieštarauju, klauskit, ką norit. Ar čia kažkas jums atrašė kitą? Smalsavoja. Nu, tu čia gerai, viskas ok. Taigi, klauskit, be abejo, tam yra laida. Ašgi galiu pasirinkti, atsakyti, galiu ne. Palauk, nepabėgo, Karolina buvo uždavus klausimą. Tuoj, palaukit. Ar Nestas nori laimėti? Rytoj bus laida? Ne, rytoj nebus, tik pirmadienį viskas. Pirmadienį, trečiadienį. Taip, pirmadienis, antradienis, trečiadienis, ketvirtadienis, junkitės, dalinkitės, pastebėsim, padavanosim, toliau dar bus linksmiau, patikėkit. Taip. O, Romanas rašo gerai. Kas nori, nuėjo ir nusiperka. Viskas. Derasi jo dėl nuodas, dalimis moka, nes jis nori. A kiti, kur haliavos, tai dažniausiai nedaro. Todėl viskas šiuo teisingai. Jo, sveikinu laimėjęs, taip, labai fainai. Tadas Tadukas senai žiūri, super. Jo, aš matau tą pagal profilį, matau, kad visur dalyvauji, būni prisijungęs, todėl Tadai, matai, karma gera, ne? Dodi, domiesi, viskas grįžta. Taip, aha. Taip, ok. Pamečiau, buvo Karolina uždavus klausimą. Kažkaip, kad kaip... Tegu pakartu. Karolina, pakartokit klausimą savo. Būtų tokį neblogų, tokį realų klausimą uždavę, tai aš jums pasakysiu iš tokios susitarnės. Kaip iš esmės greitai keisti žmonių aplinką, kurie nori atsidurti? Čia ta pati Karolina, bet buvo kitas klausimas. Keisti aplinką, turmeni, kaip įtakoti kitus žmonės? Labai paprasta. Pats paprasčiausias būdas, Karolina, mokėti jiems pinigus. Kas moka pinigus, tas užsako muziką. Yra tokia sena patarlė. Tai va, tai tiesiog mokėti pinigus ir jie darys, ką jūs norite. Tai jūs nupirksite už pinigus, jų laiką, jų įgūdžius, jų sugebėjimus, jų žinias ir taip toliau. Tiesiog tai yra pats paprasčiausias būdas valdyti. Mesgi norim valdyti kaip nors nemokamai, ne, kad visi paklaustų. Nu, taip, galimas variantas, žiūrėkite koks. Tai yra pats paprasčiausias, reikia pradėti nuo paprasčiausio, ne? Padaryti taip, kad jie kartu su jumis progresuotų. Žmonės labai to nori, bet ne visada suvokia. Ir jeigu jūs galėsite jiems padėti aukti, jie norės būti su jumis. Trečias variantas. Jūs pagerinsit jų gyvenimą. Tai yra konkrečiai pagerinsit. Rodysit, įtikinsit, kad jų gyvenimas pagerės. Nu, paprasta. Labai nesudėtinga. Ok? Keletą davim instrumentų. Čia aš mokinu versas ABC apie tai. Kaip komandą surinkti, padaryti viską, aš ten idėjas. Pažiūrėkite, mano sieną Karolina rašo. Ten daug šerų, sakė. Pažiūrėk, Karolina... Aš jai prašau, užrakintas jūs, aš nematom. Ai, Karolina, pas jūs užrakintas Facebook'as, mes nematom. Todėl soriukas. Atrakinkit Facebook'ą, kad mes galėtume matyti.
Edmundas pasipiktinė, sako, kodėl vieni gerai gyvena, kiti blogai. Jis nesuprato ir nieko neišgirdo, kodėl gyvena. Nes Edmundas nori pateisinimo blogam gyvenimui ir pateisinimo geram gyvenimui. Jevgenijus, kai kalba, va čia aš, kuris sėdė su jumis, prieš jūs, jis kalba, kaip mes ateinam tenai, kaip mes atsidūrėm. Jis nekonstatuoja tokio kaip faktų. Taip, ką aš tai darau, konstatuoja faktą. Bet faktas jis nieko nepadeda. Nu, suprantat, vat mašina nevažiuoja. Ir ką? Ką daryti su tą informaciją? Nu, jinai nevažiuoja. Nu, kas, ką daryti? Reikia kažką, kodėl jinai nevažiuoja, dėl ko jinai taip, kas jai su ją atsitiko, kad jinai nustoja važiuoti. Suprantat? Ir tada galima ieškoti iškai sprendimų. Bet tas fakto konstatavimas jis niekada. Nu, ateina, įsijungi ten žinias kažkas. Ir ten turbūt nieko nepasikeitė, nežiūri, bet turbūt nieko nepasikeitė. Ten blogai, ten kažką ten, nežinau, nužudė, ten papjuovė, taip, ir ką. Kas iš to? Todėl aš žiūriu visada giliau, kodėl mes atsidurėm, kodėl tai yra atskirtys, nes suformuota aplinka, aplinka suformavo mūsų blogai, jeigu mes gyvenam še. Blogai suformavo, neteisingai. Jeigu jūs pradedat keisti aplinką, kurį jūs veda į gyvenimą ne še, o nuostabų gyvenimą. Realizacija, turtas, sėkmė, sveikata, grožis, džiaugsmas, laimė, daug laisvo laiko, kūryba. Tai dabar klausimas, Edmundai, kokia ta turi būti aplinka? Taigi yra daug įdomiau. Nu, man asmen, aš vis čia mano laida, ką noriu tą kalbų, ne? Tai man daug įdomiau ieškoti tos aplinkos, negu, tai kodėl tas skirtis yra? Nu, ką tai pasakys? Geriau kaip nueiti ten, kur gerai. Man tai kažkaip logiškai neskamba. Gerai. Kas dar gero? Facebook'ą pažiūrėjau, Skype'ą. Skype'ą, ne? Gerai. O, čia kai klausimų. O, gerai, atsakysiu. Galim šiandien šiek tiek ilgiau, nes paskui 3 dienas galėsit gauti polisį namatės. Taip, persikant, la, brėnus, kauginčiai moja, la. Į viršų pakilti. Viskas gerai, aš jau matau. Jei padėjai vieną kartą žmogui, žmonėms, tada jie prašo ir prašo pagalbos, o tai reiškia savanaudystė. Tai reiškia, sakykime, energetinį vampirizmą arba gal net materialų tokį dalyką. Kam žmogus visada ieško lengviausio kelio? Tai nėra blogai, tai teisingai. Bet principas toksai, kad tas lengvas kelias būna, nu, toks, žinot, kvailas. Pavokti, apgauti, ne? Išnaudot kitą. Bet vėlgi toksai yra dvi pusės. Pirmas dalykas, jums niekas neverčia, nu, išnaudot savę. Tiesiog jūs patys to norit. Kodėl? Jaučiatės geriau, jaučiatės pranešesnį? Pasakysiu. Duodu pavyzdį, kadangi aš esu šioje pozicijoje, kai kalbu, ir kas nors ateina ir ką padaro. O čia irgi tas yra blokas, yra tas kai užsidega raudona šviesa, tu turi įvesti balansą. Nu, mane apdergti. Ir tada, melagis, plochas, durnis. Visio, viskas, dabar gerai, ramu, ramu, gali toliau gyventi. Ir yra būna vienas iš tokių apdergimų ar kažko pasakyti. Nusišneka, idiotas. Ten savanaudys. Jis kaip ir toks, žinot, nuomonę pasakė. Jis toks kaip aukščiau užlypo, jis toks kaip. Mano nuomonė čia taip blogai. Čia negerai, čia nesąmonė. O, nu, tai atėjau, pasisakiau, pasijaučiau gerai. Tai va čia panašiai gali būti. Ir kartais būna, kad žmogus, kada nori padėti, ypatingai nemokamai darau, jis nori išaukštinti save. O aš taip padeda nemokamai. Aš geresnis, šviesesnis. Aš fainas, man nieko nereikia, man daug nereikia. Ką man tik, donos reikelė, vandenuko, aš paprastas, pinigai man nėra svarbu. Ne, aš nematerialistas. Tikrai? Gerai, parašykite man kas nors. Tikiuosi, gal čia jūsų neliko, jeigu liko, tada reikės, neteikit pas mane kada. Kas nenori sveiko kūno, laimingos šeimos, gyvent gražiam name, bute, pažinės su kokybiška nauja automobiliu, nesakau bentlį, nenoris Ferrari, okei, bet Volkswagen, Škoda, Opelių, naujų, gražių, automatų, saugių, kad vežti savo šeimą saugiai, vaikus
į mokyklą, pasirūpinti savo šeimą, sukurti vaikams ateitį, galimybę mokintis, daryti, ką jie nori. Nu, pasakykite, ar yra tokių? Tai vat visa tai, ką jeigu pas jūs yra čia trigeriai tokie, įsitikinimai, kad ne piniguose laimė. Kodėl reikia viskas skaičiuoti pinigais? Kur aš kalbu pinigus, kad reikia skaičiuoti? Man keista, kad būna parašo toks vietas, kad tu, kad pas jūs trigeriai tokie, jūs jau taip bijote įsileisti. Nei piniguose, nei šeimoje, nei vaikuose nėra laimės. Yra viskame. Bendrinis dalykas. Bendras, platus. Ir todėl, kai fragmentiškai bandot išgauti, niekada nebūsi pilnaverčiai žmonės ir laimingi pilnai. Todėl reikia atsisakyti tokių tarakonų, jos išvyti, lauk, išprašyti gražiai, nereikia ten žudyti, diklofosų nuodyti. Tiesiog, gal jau ras kitus namus. Manau, kad pilna tokių namų, kur gali jie apsilankyti. Ir tiesiog jūs turite tą pakeis sampratą. Todėl prie ko aš vedu? Prie to vedu, kad gali dažnai būna, kad tai žmonės, kurie nori padėti, tai prašau, jie išaukštinas, jaučiasi, aš tai padėdu. Todėl turi būti balansas. Nes tai, ką jis gavo galimybę padėti, jisai jie ne šiaip iš dangaus nukrito. Jis jau užsitarnavo, jis susidirbo. Jeigu tu remi kažką, tai tu gytus pinigus susidirbai. Tu darai kažką dėl to. Tai kodėl kitas turi nieko nedaryti? Mes taip būgnum socialinius parazitus. Todėl ir vaikų namų principas blogas. Taip, jeigu vaikų metai 2, 5, 7, 10, viskas aišku, jis gynėjais dirbti, dieve mano. Bet principinis dalykas, jos neintegruoja pasaulį. Ir jie paskui blaigia blogai. Yra statistika liūdna. Ir jinai niekur neskelbiama. A jūs pasidomėkite. Kur atsiranda iš vaikų namų vaikai? Kur? Ko tampa jie? 95% vaigia nekai. Kad neteisingai daroma. Todėl nėra blogai padėti. Nėra blogai, jeigu turi daugiau paremti, padėti, taip toliau. Aš turiu daugiau, aš dalinuosiu su jumis. Bet už tai aš nešu atsakomybę. Ir aš neteisingai darysiu, aš nukentėsiu. Ir nukentėsit jūs. Čia didžiulė atsakomybė. Didžiulė atsakomybė. Ir todėl šviesuoliai, pozityvčikai, tie, kurie nemokamai daro, net visatą pagal jos dėsningumą, o jūs jau gavo vienas žmogus dovaną, kai tai galite įsigyti už 39 eurus, galite įsigyti atskirai. Pagal dėsningumą, jeigu jis nesielgia, jis niekada nepasieks ir net negalės padėti milijonam žmonių. Niekada negalės, jeigu atsisakys pinigų, ten, šeimos, gerovės, sveikatos, grožio, namų, turtų net tų pačių. Negalės. Tai dar klausimas, ar jis tenkina tik savo ego? Ar jis, nu, galbūt nesupranta. Todėl padėti kitiems reikia daug daryti. Reikia imti pinigus, reikia balansuoti. Ne iš visų gali paimti gerai. Suteikim galimybę tai pasitarnauti tau, apsikeisk. Tai yra ieškoti tų galimybę. Kitaip jūs sužlugos žmonių likimas. Nu, savo be abejo irgi. Taip, dar klausimą galiu vieną sakyti. Taip, ką daryti, kad tave pastebėtų tavo idėjai įtakingi asmenys? Iš esmės pastebi ne žodžius. Nu, žiūrėkite, pasakysiu, čia klausimas įdomus. Žmonės dažnai suvokia, kad reikia kažkaip gražiai pateikti. Čia, vat, kai aš laikauju mane kabinatą su to CV ar rezume rašymu, jo taip reikia taip gražiai parašyti, kad jie patikėtų. Įtakingi, protingi žmonės, jie mato kiaurai. Jie mato kiaurai visus tos, kurie yra apačioje nu, jų. Kiaurai. Ir jiem nepripudrinsi smegenų, neparašysi gražą laišką, taip toliau. Jiem reikia realaus rezultato, realių domenų, realių algoritmų, realių nu, veiksmų. Turiu tą idėją, jeigu tik idėją, jūs neparduosit niekada. Niekada. Netikėkit, kad jums sako, kad atėjo sugalvoju. Niekas nemokės tik už idėją. Moka už jūs. To, kad idėjų pilna ir labai naivų žmonės, ir kurie niekur nepasiekė, jie bijo dalintis idėją, nes paims ją, pavoks, padarys, dieve mano. Nėra darytojų, idėjų pilna. Kas padarys ją įgyvendins? Ir žmonės žiūrės ne į idėją, o į jūs, ar kiek jūs degat, ar kiek jūs galite ją įgyvendinti, ar kiek jūs padarysite, ar kiek jūs dirbsite, stengsitės, ar pasiduosite, jo, mažytį problemą atsiradus. Štai ko reikia. Realių rezultatų, algoritmų, skaičių ir taip toliau. O ne idėja nuostabi pakeis pasaulį. Todėl aš kitais metais padarysiu, analizuosiu jūsų idėjas. Bus labai paprasta pagal atranką. Taip.
Nu čia ta problema santykiuose, ne, vyras neklauso, sako, kad nesąmonės klausaisi, bet, aišku, norisi moterį, kad klausytų jos, atsižvelgtų jos nuomonę ir taip toliau. Nu žiūrėkit, čia yra du variantai. Pirmas variantas, vyras nenori augti ir greitai jūs įsiskirsit. Dėl to moteris dažnai nenori augti, tobulėti, kenčia, galvodami, kad išlaikys santykius, bet neišlaikys vis tiek. Tiesiog atitolins tą. Ir antras variantas, kuris linksmesnės, tai yra jūs nepakankamai autoritetinga, nepakankamai dar išaugot, subrendot, kad jūsų būtų verta klausytis. Iš tikrųjų, nes vyrai dažniausiai būna daugiau pasiekę toj materialio geroviai. Jo, tiesiog realiam pasaulyje, nes realus tai yra materialus. Moteris daugiau dvasinė, todėl jam reikia jūsų tokių pokyčių. Jeigu jūs pasitikit savimi, generuojat idėjas, mokat bendrauti ir matosi, kad jūs tikrai išaugot, subrendot kaip asmenybė, jūs atkreips dėmesį, patikėkit. Tai aš kaip vadinu, jūs lygis paaugo. O kuo didesnis žmogus, tu daugiau energijos gauni iš jo, todėl daugiau žmonių nori būti. Va čia yra karalienė, ja? Karalius. Tai va čia va tie dalykai. Todėl ta kaina, kainos nėra, yra vertė. Jo, viskas dar paskui. Ai, dar, nu, tai virginiu, antram kam. Aš žiūrėjau. Aha. Draugai, papostinkit, pasidalinkit, gausit dovanų. Vertingų mokymų, kurie jums pravers gyvenime. Pasidalinkit, paimkit, nueikit į YouTube'ą, pasidalinkit mano video kokias nors. Užtaginkit draugus, parekomenduokit draugams ateiti į šitą laidą, padarykit kažkokį tai judesį. Žiūrėk, nori padavanot, ne, ir... Vat, matot, sako, aš taip norėčiau, nu, prašau. Ričardas tokį uždavė klausimą, aš jį sutrumpinsiu. Ričardo dilema tokia. Nori pakeisti sferą, nes ten, kur dirba, kur veikia, matyt, nepatinka. Nori kažką pradėti naujo. Tai, ką reikia daryti? Nu, tai pirmiausia, nerizikuoti šiaip savo tikėtis ir viltis, kad tau pavyks. Vis tiek reikės rizikuoti, rizika bus, nėra niekur garantijų. Bet kai žmonės pradėjo turėti restoraną, nes jie galvoja, kad jiem pavyks, man yra taip kvaila ir taip yra, nu tiesiog nežinau, ką daryti. Dėl to aš kitais metais tą noriu projektą padaryti. Ričardai, lūktel kažkiek laiko, gal šį mėnesį net. Ir susisieksim ir pagalėsim pakalbėti. Ką? Jo, tai galėsit man pateikti idėją savo ir aš išanalizuosiu ją ir pateiksiu jums, ką galima su ją padaryti. Jūs pamatysite tai realų, nerealų ir galėsite daryti. Tai yra po priežiūro, jūs galite nueiti praktiškai be rizikos į savo va, tą kitą sferą, tarkim, pradėti verslą, ar kažką kurti, ar tapti geresnių specialistų ir įsidarbinti kažkur kitur. Todėl, Ričardai, ką rekomenduoju, pirmiktinai verslas ABC, ten yra viskas sudėliota, kaip keisti sferą, kaip motivuoti, kaip augti, kokie yra laiptukai, kokia įmonių struktūra, kokia, kaip skirstomi darbuotojai, testai, bendravimas, komunikacija. Vis tik tai ten 2 mėnesiai teorijos ir 4 mėnesiai praktikos, todėl siūlau tos mokymus. Tiesiog ant tiek bus galva skaidri po to, nerealiai. Naudokis geros kainos pasiūlymų, Virginijui mesk jam arba asmeniškai parašykit, susiekit nėlį. Su jumis susieks Ričardai ir viskas. Ir tada pabendraus papasakos. Karolina Krylauskaitė laimi mokymus. 7 visatos dėsniai. Taigi sveikinu, naudokis, papasakok paskui rezultatus, papasakok kaip kas. Jo, parašyk mūsų privačią žinutę, kad oh, yeah, aš laimėjau, siūskit man greičiau, noriu iki pirmadienį viską pažiūrėti. Turiu sveikinu ir dar vienas klausimėlis ir aš sakysiu ir viskas. Ir jau paleisiu jūs. Taigi, o jei neturi pinigų, esi bevertis. Jeigu tu save vertini tik tai pinigų kiekių gyvenime, tada esi bevertis. O jeigu taip rimtai, nors aš visiškai rimtai pasakiau, vertė nustatoma naudingumų žmonėms, draugai. Nustokit galvoti apie pozicijas, apie socialinį statusą, apie uždarbį, apie kiek jūs turit 3 vaikų, kokį jūs turit diplomą, niekam tai iš tikrųjų nerūpi, nes žmonija žiūri jūs taip, ką tu man gero padarysi, kaip tu pagerinsi mano gyvenimą. Aš tai bandau išmokinti žmonės jau ne vienus metus. Nauda žmonėms, padaryti kažką, kas pagerins jų gyvenimą, štai kas yra vertė. O dabar jau kaip jūs tai darysite? Naudosite pinigus, marketingą, žinias, raumenis, protą.
Čia jau visiškai nesvarbu, kaip jūs padarysite tai. Yra įvairūs būdai. Tai va čia man, aš kalbu apie savę, čia mano nuomonė, gal aš klystu, gal yra pinigų iš tikrųjų, kiek turi, tu vertingesnis. Bet man vertė yra būtent tai, kokią tu naudą neši žmonėms. Jeigu pas tave yra 33 tūkstančiai McDonald'ų, tai yra nauda žmonėms. Sveikas ten maistas, nesveikas, bet tai yra nauda žmonėms, nes žmonės to nori. Jeigu pas tave yra ten 50 sushi restoranų, ar pas tave yra ten Starbucks'as, ar pas tave yra kofeinas, ar pas tave yra Maxima, Norfa, Lidlas, tu neši naudą žmonėms ir pinigai nieko čia dėti. Jie tiesiog automatiškai, nes tai yra lygis, kuriame tu negali turėti Maxima, VP Marketas perka Lenkijoje 350 parduotuvių už 900 milijonų. Pinigų reikia jam? Kam pinigai dėl pinigų? Kokia čia vertė? Bet tai yra rodiklis kaip rezultatas. Yra vairūs rodikliai. Jeigu tu esi sportininkas, rodiklis, kurią vietą tu užimi. Jeigu tu rašytojas, tai kiek egzempliorių nupirko tavo skaitytojų knygų. Ir taip toliau, taip toliau. Čia yra įvairūs rodikliai. Bet vis tik tai pagrindinis rodiklis yra nauda žmonėms. Todėl, draugai, atneškit naudą žmonėms. Pradžiai pradėkite nuo savęs, jūs irgi žmogus. Atneškit naudą savo. Keiskitės patys. Aukit, supraskit, kur jūs norit atsidur, kur jūs eina. Toliau, žiūrėkit, apsižvalgykit savo aplinką, padėkit artimiems. Toliau padėkit tolimiems, realizuokit save, darykit, kurkit, veikit, jūsgi galit. Todėl darykit tai. Dabar, šiandien vakare, aptarkit su šeima, pakalvokit, su meilė, kad žmogui tai atneštų naudą. Ne jum, kad vyras klausytų, vyras žiūrėtų, jam kad atneštų naudą. Kad jam geriau būtų nuo to, ką jis daro, šnekat, mokinat, jam būtų geriau. Tada viskas pradės keistis, nes tai yra tikra. Taigi, šiandien viskas. Ok? Ten kažkokį nėrį išblokok. Ačiū labai, draugai, kad buvot. Ačiū, kad dalinatės. Naudokitės rytoj paskutinę dieną, kada galit ateiti į 3 mėnesių kursą, kuris turbo tikrai. Nes kitą savaitę kaina bus didesnė. Taigi 299, rašykite privatą, rašykite žinutę, noriu, susitarsim, sugalvosim, kažkaip tikrai teisit, tikrai nepasigilėsite, nes tai jūs pakeis. Pakeis visiems laikams. Ačiū visiems, kas buvot, kas žiūrėjot. Geros likusios savaitės, gero savaitgalio, mylėkit kitus, mylėkit save, aukit, judėkit į priekį. To reikia visiems. Ačiū. Iki.